çıkar da lan Clement. Çıkar da lan. Nek smugi вот. Nesi smugi. Iš karto spauski. Spausk prie rim. Iš karto spausk, nelauk nieko. Nesupranta, lygu. Davai iš karto spaudi. Ranka. Spaudi. Rankos aukštai. Ready. Hey. Ready. Ready, sakyk. Ready. Fight. Rankos aukštai. Rankos aukštai. Rankos aukštai. Aukštai rankos. Spausk, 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 spausk. Spaus, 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 spaus. Matau gerai, tegu jis lip ant jo. Lip, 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 ant jo, ant jo, ant jo. Kaip eina ant tavęs, lysk į kojas. Į kojas. Tavo, tavo. Neskubėk, apsižerk, apsižerk. Neskubėk, apsižerk. Ištrauk koją. Nusimk nuo galvos. Apsižerk. 3 kampi, galva tiklina, galva įklina jos paus. Fiksuok ranką. Galva įklina. Galva įklina, laiky galvą. Kojas mes ant pečių. Kojas ant pečių, o tai. Lauž, stum kojom, stum kojom. Lauž, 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 lauž. Turi ranką. Lauž, lauž. Nesisuk nuo jo. Gerai, už nugaros, gerai, Viskas, gerai, gerai. Turi, turi laimė, fiksuok, turi. Laimė, fiksuok. Turi. Fiksuok. Viskas. Ja. Malačius. Vat tai. Я не отдался бучку. Вообще нам врата на плитке.